vyko akcija, kuri buvo mokykloje. Labai maloni akcija, nes dalyvavome su vaikais pamokoje ir labai mielai vaikai mus priėmė, mielai su mumis dirbo, stengiasi, atliko kiekvieną pratimą, kurį užduodavom. Tai labai maloni diena. Iš noro pusės tai taip, labai daug noro pas vaikus buvo, o iš techninio savybės tai čia sunku kažką ir pasakyti. Bet iš noro, kiek mačiau ir pas berniukus, ir pas mergaitės, tai tikrai buvo daug. Taip, manau, pakėlėm ir jie mums pakėlė, ir mes jiems pakėlėm. Labai gera nuotaika.